Houses in House. Pirma aikštelė čia, esam dabar, 3 valandos nakties ir galiu pasakyti, kad ne jokais vėsto. Pagaliau mes išvažiuojame iš tos šaltos šalies į šiltus kalnus. Filmuojam? Labas, ko tu vardu? Erika. Erika, kaip netikėta tave sutikti, o tu? Aistė. Aistė, labas, mergaitės. Ar kaip pasiruošusios, kaip savijauta? Labai gera, bet norisi labai miegoti. Ar jūs čiuožite taip pat su snowboardu? Taip. Ar jūs važiuojate pirmus metus su house'u? Taip. Ar stebite laidą Adrenalinas? Taip. O tu viską sakai taip? Ne. Gaila. Pagaliau mes v autobuse, judesys vyksta kažkoks tai keistas, kadangi iš antro aukšto žmonės juda į pirmą, iš pirmo aukšto juda į antrą. Darosi šilčiau, darosi linksmiau, mes visi nurimam, nes tašės sudėtos ir keliaujam. Keliaujam tolimo kelią, kuris dabar nusimato Čekijoj. Trumpa pauzė. Iki tol, galiu pasakyti, nebus jokių reportažų, todėl kad naktis visi pavargę ir turi miegoti. Kam čia pasisekė? Neaišku. Niekas neprisipažįsta, kaltų nėra. O tik kieno kambarį? Ne kambarį. Gesintuvas buvo rastas 5 aukšto prie foteliukų. O tik dėl nusprendė, kad čia mūsų iš mūsų kažkas. Nežinau iš tikrųjų. Mes ir atvykom pagaliau į tą pažadėtą žemę, čia Prancūzijoje, tarp kalnų esame, visi kraunas jau daiktus, išsikraudinėja ir manau, kad pirmų reisų iš karto visi ilsėtis, kadangi visą šią savaitę mūsų laukia labai daug užsiemimų. Turėsime ir varžybos, turėsime savo pačių lietuvaičių vakarėlių, turėsime, manau, kad labai daug slidinėjimų, turėsime netgi mokyklėlę, bus atskiras kempas mergaitėms. Ir netgi pirtelė. Kas darysis kambariuose iš vis baisu pagalvoti, mūsų čia yra net 150. O svarbiausia, mes pasieksime didžiausio ir geriausio lietuviško užsienyje rekordo, kai užlipsim 170 žmonių ant kalno su lietuviškom vėliavom pasipuošę ir tikiuosi pateksim žinias. Tai vat, ką aš galiu daugiau pasakyti. Žiūrim, kas toliau vyksta, manau, po truputį sieksimės. Tai tiek daugai. Kaip netikėtai tai įvyko. Berniukai, mergaitės už mano nugaros jau renkas lietuviai su tokiais o gražiais tautiškais marškinėliais, kuriais mes visi pasipuošę dabar kopsim ir lipsim ant kalno. Žmonės dar renkasi, buvo paliepimas ateiti 11, bet ir kaip visada, kam man ten 11, aš ateisiu pusė 12, susirinko didžioji dauguma jau. Visi yra nusteikę labai gražiai ir tautiškai. Vakar buvo labai rimtas vakaras su tautiškom giesmėm. Baby, baby, baby.
125 žmonės nuo šito kalno Prancūzijoje. Lietuva laimėjo eilinį kartą. Surfhauso kempas jau penktoji slidinėjimo diena. Čia Prancūzijoje žiauriai, žiauriai smagu ir gera, bet sužinojom tokį faktą, kad merginos nepasivijo paskui vaikinus, todėl nusprendė į atskirą būrelį susiburti Surfhaus Ladies Camp. Ir netgi žinau, kad turi ekspertę, specialistę ir vedėją, kurią mes čia pakalbinsim dabar papildomais klausimais. Kristė. Labas, Kristė. Sveiki. Kaip jums sekasi? Neblogai, tiesiog su merginom sugalvom padaryti tokį pasismaginimo, kaip ir, kadangi jau prie tų vyrų nebepavėjom, jie taip šiū ir nurekė, tai mes nusprendėm, žinot, mergų tokių mūsų. Tai jūs esate Tarybų sąjungos, kaip suprantu, vyrų slidinėtoje. Labai panašus tas rangas yra, tiesiog dabar, kadangi nebe Tarybų sąjungo, ta jungtinė Prancūzijos Respublika, tai būtent čia, ant tų kalnų, mes ir stengiamės čiūžų, be pačiūžų, kaip sakoma. Kiek merginų kartu su jumis? Va, visas pulkas merginų yra. Merginos pamojuojam. Merginos labai stengiasi, visos vikrios, žvitrios, puikios, žinot, žavios, drąsios, stengiasi, kiek gali, šliuožia. Kokios disciplinos pas jūs yra? Taip, iš pradžių mes visuomet pusų treniruotės pradėm nuo nedidelės mankštos. Yra keletas pritupimų visokiausių, tokių lengvų atsigulimų, prisitraukimų, viena kitai padėtam. Taip. Labai smagios tos mankštelės, tuomet mes perinam ant lengvesnių tokių, žinot, kaip ten jie vadina, varlių tam pasieniukė. Mes pašliužinėjom truputėlį. Jau kai gaunam tos stiprybės, jau kojytės raumenukai jaučiam dirba, ne tik kojytės, visi raumenukai. Išylė, tokia išylė. Tada jau, nu, tos kalnus jau didesnius pavarom. Nu, bet taip aukštai jau, ten tas viršūnės, tai... Ne, nieko apie ten viršūnių. O naktim ar ko apie ten viršūnių? Ne, žinot, yra nedrasu, nesaugu. Vis tiek mes stengiamės apsisaugot, kiek galim. Aš kaip suprantu, jūs ruošęs paskutiniai dienai, kad pasivyti vyrus. Kokių slaptų triukų imsitės? Na kaip, negaliu iš tikrųjų visko atskleisti viso šito kortų, bet stengiamės pralenkti vyrais ne jėga, o protų. Todėl bandysime rasti tas trumpesnių trasų, kaip vadinamus, shortcutus, kad galima būtų apvažiuoti ir šitokiu štai būdu aplenkti vyrus. Taip. Ačiū Jums labai. Ačiū. Taigi mes kalbėminome čia Surfhaus Ladies Camp vedėją ir vyriausiąją, kaip sakant, trenerę Kristę. Dabar kilom su keltuvais į aukštą kalną, bet ne patį aukščiausią, kadangi mūsų duomenimis vyksta Lady Campas. Visos mergaitės susibūrė tam, kad kartu nučiuošti, kartu pastreniruoti.
Vėl atgal grįžome čia, ant žemės pagaliau ir norim su Miss Lavanda, su Kriste aptarti, kaip viskas buvo, kaip jauties? Esu iš tikrųjų truputį ir pavargau, ir tas nuovargis. Kaip komanda? Bet aš labai laiminga esu iš tikrųjų, kad viskas taip pasisekė. Mes čiuožėm nuo tų kalnų visą laiką, ramiai atsipalaidavę, kojytės, žinot. Komanda patobulėjo. Kalnų susijonų neišeisi, negali pasirodyti čia visų gražumu ir tiesiog. Ar komanda patobulėjo? Oi, iš tikrųjų, jeigu dėl mano nuovargio, tai aš pavargau ne tiek, kiek mano visos tos komandos narės, bet iš tikrųjų pastangos buvo įdėtos milžiniškos, mes stengiamės ir atidavėm visas savo jėgas, kurias tik tai galėjom. Ką jūs dabar veiksite? Į maudimukus gal? Teisiškai teisingai. Va čia kaip tik yra baseinas, mes iš karto šmaukšt, po jausų, reiškia, skupalininkais esam užsidėję ir nirkti tą vandenuką. Ir toks relaksas, žinot, labai faina. Taip. Sakykit, o, Kriste, o jum makijažas čia nuo sekso ar skausmo ar ašaros? Makijažas tai tokie jum nakočiam. Kur? Nu čia, po akim. Aš einu pasidaryti. Ech, tas moteris. Visgi, kaip suprantat, vyrai atlaikė labiausiai, geriausiai.